ir va dabar pajus ką rankas. Gloskit save, gloskit. Gerai, gerai, gerai. Čiūčiu, vėlgi, pasimokit taip gali. Va, atsistoju, va taip, man reikia atrodo. Žiūrėk, va čia, tu va taip stovi. Ar reikia, kad va, būtų į priekį, va tokia. Visas pats vėl. Vat, vat, laikyk, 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 graikyk, gal. Vat, vat, išsimet. Vat, man laikyk, laikyk šitą, man laikyk šitą, aš noriu. Dabar, žinai, kad prieš vakarienės pabaigą, kaip tai yra pažiūrėti. Ir mene, vat, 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 vat. Va, va, va. Kaip šaudė akimis, kad tik pašovė. Pabaiga. Va čia prie. Gerai, laikyk, laikyk. Įdėlų, įdėlų, pažiūrėjau. Įdėlų. Pažiūrėjau.